Pasimokysime šį arpedžio su pridėtu bosu. Užgauname bosą, tada trečią, antrą, pirmą, grįždami antrą. Ir dabar vėl jau pridedam bosą, ketvirtą. Ir tada antrą ir trečią. Nes turi būti aštuoni garsai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.